Labas rytas jums, labai džiugu su jumis ir vėl susitikti webinare. Jeigu šiandien yra tokių, kurie prisijungėte pirmą kartą, tai trumpai priminsiu, kad štai čia kairėje pusėje matote prisijungusių dalyvių sąrašą, o dešinėje pusėje apačioje galite užduoti savo klausimus, į kuriuos man šiandien padės atsakyti produkto skyriaus darbuotojas. O pirmiausia, norėčiau prisistatyti. Mano vardas yra Roberta, aš esu testų ir mokymų centro vadovė ir šiandieną mes pakalbėsime apie Marsalamo regioną. Na, pirmiausia, apie kas tai per šalis, ko gero, tai yra kontrastų, draugiškumo ir ištisus metus trunkančios vasaros šalis, tai ir datulių, ir granatų gimtinė, ir su savo įkyriais prekeiviais, kviečiančiais į savo parduotuvės, vaišinantis karkadė arbata ir kalbantis visomis pasaulio kalbomis. Egiptas taip pat yra ir faraonų kraštas su savo gilia istorija ir netgi tuos laikus menančiais architektūriniais paminklais. Egiptiečiai pačią šalį vadino MSR arba Kemet. Akeme tai reiškia juodas, o pats pavadinimas MSR tai yra žemė arba šalis. O graikiškasis pavadinimas Egiptos kilo iš senovės egiptiečių vertinio Pta sielos rūmai. Nors didžioji yra šiaurės Afrikoje, tačiau visai šaliai priklausys. Rytuose Egiptas ribojasi su Izraeliu, pietuose su Sudanu. Šiaurėje kitų, kurie tai, kada temperatūra nukrenta žemiau kaip plus 14-19 laipsnių, o vasarą patikėti 27-30 laipsnių. Didžioji dalis gyvenviečių telkiasi palei Nilo krantus, slėniuose bei dar keliose oazėse dykumoje ir žemėse šalia Sueco kanalo. O pagrindiniai turistų pamėgti kurortai yra išsidėstę palei Raudonosios jūros pakrantę ir Hurgados regionų priklauso Enguna, pats Hurgados miestas, taip pat Solhašišas, Makadibiai, Somabiai, Safaga ir Marsalamo kurortas, apie kurį mes kalbėsime šiandien. Mūsų skrydžiai yra organizuojami tiek į Hurgados iš Šarmel Šeicho oro uostą, taip pat ir į Marsalamą. Kad Lietuvos Respublikos piliečiams vykstant į Egiptą yra būtinas kelionės dokumentas yra pasas, ID kortelė nėra tinkama ir svarbu, kad pasas galiotų bent 6 mėnesius po kelionės pabaigos, nes kitaip turistai neišvyks į šalį. Taip pat Lietuvos Respublikos piliečiams yra reikalinga Egipto viza, kuri testų klientams yra į pasą klijuojama mūsų atstovybėje Vilniaus oro uoste, išvykimo salėje antrame aukšte. Tad kodėlgi Egiptas yra toks populiarus tarp turistinių krypčių pasaulio stebuklams priskiriamos Gizos piramidės, šalia esantis Sfinkso milžiniška skulptūra, ištisas muziejus. Po atvirų dangumi tai Luksoras nuo užtvenkto Naserą ežero, kurio vanduo pradėjo sparčiai kilti, UNESCO išgelbėtos Abu Simbelio šventyklos, senoviniai Edfu, Komombo miestai, taip pat Asuanas, karalių kapavietės, o kur dar įvairiausi vienuolynai arba gamtos stebuklai. Be jokios abejonės į Egiptą skrendama ir nardyti. Egiptas patenka į geriausių pasaulio nardymo vietų dešimtuką, o itin mėlyna raudonoji jūra pasižymi ypač gausia gyvūnija ir spalvomis akitraukiančiais koralais. Tai yra pats skaidriausias vandens telkinys, kuriame auga koralai. Į raudonoją jūrą įteka jokia upė, todėl vanduo ir yra toksai švarus ir skaidrus. Būtent šiltas vanduo, koralai ir žuvų gausa labai geras matomumas ir vilioja narus iš viso pasaulio į Egiptą. Egipte yra šilta ištisus metus, o kadangi Egipto vasaros karštis yra sausas, čia galima atvykti ne tik tai žiemos sezono metu. Egipte taip pat yra galimybė patirti ir kultūrinį šoką. Daugelį amžių, kol Egiptas nebuvo užkariautas arabų, tai buvo krikščioniška šalis,
Egiptas yra islamo religijos šalininkas, tad yra galimybė iš arčiau susipažinti su šita religija ir su šalies tradicijomis. Egipte, palyginus žvaigždučių viešbučiai, čia yra kur kas geresnis kainos. Tik taip pat save bilietas brangokas, nes skrydis yra pakankamai ilgas iki Egipto. Egipto kurortuose galima rasti gerų viešbučių su puikiu aptarnavimu, kokybiškomis paslaugomis už nedidelę kainą. Tad, ko gero, tai ir yra dažniausiai pasitaikantis atsakymai, yra tokie paklausi tarp turistų. Jeigu turite dar savo atsakymų, kurios gaunate iš turistų, tai pasidalinkit, mielai lauksiu žinių. Na, turistai keliaujantys ties į Egiptą, o kodėlgi iš tiesų verta būtų rinktis būtent Marsalamo kurortą. Marsalamas nuo Kairo yra nutolęs 790 km, o nuo Hurgados 280-290 km. Tad viso sezono, norint pasiekti šitą Egipto kurortą, reikėdavo rinktis skrydžius į Hurgadą ir maždaug apie kokias 4-5 valandas trunkantį pervežimą iki Marsalamo kurorto. Tačiau šių metų spalio 15 ir 22 dienomis mes organizuojame du tiesioginius skrydžius į Marsalamą, tad tai yra puiki proga pamatyti Marsalamo grožybės tiems, kurie nesiryždavo rinktis šio kurorto dėl ilgesnio pervežimo. Taigi pasiūlykite savo turistams pasinaudoti šiais dviem skrydžiais, beje, galiu išduoti paslaptį, kad pirmajam skrydį jau yra likę visai mažai, antrajame skrydė dar truputėlį yra, bet jų taip pat nėra daug. Taigi tie, kas nenori ilgo pervežimo, bet nori šio kurorto, gali rinktis pasinaudoti būtent šitiem skirtais. Marsalame yra pačiame aukščiausiame lygmenyje. Pats Marsalamo kurortas, jis dar kitaip yra vadinamas nardytojų rojumi. Čia ir švari jūra, ir koraliniai rifai, kurie yra įsikūrę prie pat pakrančių. Kai kur net būna, kad išlenda iš vandens paviršiaus esant atoslūgiams. Ir lyginant su kitais Egipto kurortais. Marsalame esantys rifai yra labai gražūs, dar nenuniokioti žmogaus. Dėl galimybės pamatyti nepažeistą koralinį rifą, Marsalamo kurortinę zoną mėgsta ir profesionalūs nardytojai, ir tiesiog nardymo mėgėjai. Tai yra vieta, kuri yra tinkama tiek paviršiniam, tiek ir giluminiam nardymui. O be įsipagalbų čia galima išvysti ir įvairesnę jūrų gyvūniją. Čia yra gausu įvairiausių egzotinių žuvų, lengvai galima pamatyti ir plaukiančių delfinų būrius, taip pat jūros vėžlius. Daugelyje viešbučių yra įsikūrę nardymo centrai, kurie nuomoja visą įrangą. Kai kuriuose viešbučiuose būna ir būriavimo, kaitavimo centrai su reikiamomis įrangomis. Tad daugos vandens grožybių ir vandens pramogų. Tačiau paplūdimiai Marsalamo apylinkėse yra nuolaidus, padengti švarius smulkius smėliu, o išilgai palei visą pakrantę auga koralinis didžiulis rifas, kuris yra nutolęs vos apie 100 metrų nuo pakrantės. Tad kai kurių viešbučių paplūdimiuose pasitaiko tokių suakmenėjusių smulkių koralų, kurie gali šiek tiek apsunkinti priėjimą prie pačios jūros be specialios avalynės. Tad rekomenduokite pasiimti turistams su savimi specialią avalinę vykstant atostogų arba rekomenduokite šios avalinės įsigyti kitose vietos įsikūrusiose kurortėlės. Kai kurie viešbučiai turi nutiestus jūrą pontoninius arba medinius tiltus, kad poilsiautojams būtų patogu patekti prie vandens. Tad sekite šitą informaciją mūsų internete arba katalogus. Pačiame Marsalamo aukštesnės kategorijos viešbučiai, jame vyrauja maždaug nuo 3 iki 5 žvaigždučių viešbučiai, 2 žvaigždučių arba tokių viešbučių, kurie būtų labai ekonominės klasės, čia praktiškai net ir nėra. Beveik visi viešbučiai Marsalamo regione
ant jūros kranto, juose yra siūlomos įvairiausios sporto, laisvalaikio, užimtumo programos, sveikatingumo centrų paslaugos. O paketų kainos yra palankios ir netgi sakyčiau, kad geresnės už panašaus lygio viešbučių kainas Hurgadoje arba Sharm el Sheikh kurorte. Na, palyginimui aš įsifiltravau rezervacinėje sistemoje spalio 15-18 dienos išvykimo datas. Ir skrydis į Hurgadą, viešbutis Magavish Village, uždvivietį numerį su pusryčiais ir vakarienė, jisai kainuoja 1050 eurų. Sharm el Sheikh, Tropicana Tivoli, kuris yra tik tai 3 žvaigždučių, dvivietis numeris su pusryčiais ir vakarienė, 941. Jis būtų 4 žvaigždučių, bet paprastutis, tai būtų 976 eurai. Tuo tarpu Marsalame už panašią kainą jau galima užsisakyti pakankamai gerą 4 žvaigždučių viešbutį, tai Blue Reef Marsalam, kuris kainuoja 46 eurus. Taigi kainos Hurgadoje yra netgi aukštesnės už 4 žvaigždžius viešbučius. Na, Viking Clubas, Sharm el Sheikh panašia kaina, bet gauname kur kas geresnę kokybę už tą pačią mažiausią kainą. Pačiame kute nėra daug infrastruktūros, o viešbučiai dažniausiai yra nutolę vieni nuo kitų per 40 km. Tad nedidelėje Marsalamo gyvenvietėje puikus poilsis būtų tiems, kas nori pabėgti nuo miesto šurmulio, transporto. Čia turistų laukia jūros pašimo, saulė ir ramybė. O pats kurortas, pati kurortinė zona, jinai driekėsi net apie 150 km ir iš vienos pusės keliautojus pasitinka skaidraus vandens pakrantės, o kitoje dykumos ir gražus laukiniai kalnai, kurios taip pat galima išsiruošti tiek pėsčiomis, džipais, keturračiais. Taigi Marsalamas taip pat yra įsikūręs itin patogioje vietoje ir tiems turistams, kurie ketina aplankyti Luxorą arba Asuaną. Iki jų, na, ypatingai iki Asuano, yra netgi arčiau negu Hurgados ar aplinkinių jos kurortų. Tad kokiemsgi turistams verta siūlyti poilsį Marsalame? Apibendrinant, galima pasakyti, kad poilsį Marsalamo kurortinėje zonoje galima rekomenduoti šeimos su vaikais, taip pat norintiems ramaus poilsio, poroms, jaunavedžiams, dievinantiems arba tiesiog norintiems išmokti nardyti, būriuoti, taip pat turistams mėgstantiems laukinę gamtą arba ketinantiems vykti į ekskursijas, ypatingai į Bahamą. Ką reikėtų žinoti apie patį Marsalamą? Pradėsiu galbūt nuo Marsalamo istorijos. 20-ame dešimtmetyje, klestint Hurgados Sharm el Sheikh kurortams, šalia Marsalamo kaimelio ant laukinių paplūdimių ir palei pakrantę besidriekiantį koralinį rifą pradėjo kurtis pats Marsalamo metais, jame buvo pastatytas pirmasis ir vienintelis privatus šalyje oro uostas. O 2007 metais buvo nutiestas kelias tarp Marsalamo ir Edfu miestų. Anksčiau tai, tačiau rasti piešiniai ant uolų žinojo, kad šioje vietoje buvo gyvenama net ir antikos graikų antikos laikais. Antikos laikais Ptolemėjas pradės mūtėse 230 km lygio kelią per visą dykumą nuo Marsalamo prie Raudonosios jūros. Marsalamas buvo svarbus Egipto ekonomikai dar ir dėl to, kad šiose apylinkėse yra gausu vario, švino, aukso, smaragdų ir kitų pusbrangių akmenų. Čia todėl atsirado kone pirmosios pasaulyje smaragdų kasyklos, kurios serijai Kleopatros kasyklas, esančias vandėl Marsalamo gali aplankyti net ir dabar. Net dėl faraonės aistros papuošalams su smaragdais šitos kasyklos buvo pavadintos jos vardu. 2001 metais panaikinus
infrastruktūros, patys viešbučiai dažniausiai yra nutolę apie keliasdešimt kilometrų vieni nuo kitų, o pačioje nedidelėje Marsalamo gyvenvietėje galima rasti keletą parduotuvėlių. Tačiau, kaip jau minėjau, pati pakrantės linija yra labai ilga, tęsiasi beveik apie 150 Elkiuzyras yra seniausias Raudonosios jūros uostas, kuris laikus. Miestelėje galima rasti turistinį turgų, Elkiuzyro atstovę, taip pat vietinės parduotuvėlės. Kai kurias penktadieniais vietiniai fermeriai čia atveža savo prekes, tad galima gauti visiškai šviežių. Pats senamiestis yra susitelkęs. Štai šitoje dalyje, tai nėra mažytis miestukas, Elkiuzyras yra pakankamai didelis. Miestelėje yra 33 mečetės, bažnyčia. Tuo tarpu Porto Galibas prieš 20 metų buvo tik tai negyventas dykumos plotas, bet Kuveito milijardierius Naser al-Qaddafi investavo apie 2 milijardus dolerių, norėdamas paversti jį į didžiausią regiono viešbučių kompleksą su didžiulė jachtų prieplauka. Taigi dabar Port Galibas užima net 18 km pakrantės ruožą ir tai tapo modernių viešbučių oazė su medžiais, parkais, parduotuvėmis, sporto pramogomis. Transformacija yra tokia įspūdinga, kad 2011 metais New York Times traukė Port Galibą į top 41 pasaulio privalomą pamatyti vietų sąrašą, kur tope Budapeštas liko 40 vietoje, Majamis 41 vietoje, na, o Marsalamo giminaitės, kaip padėti brukadą ir šanas kurortai, iš viso net nebuvo paminėti tame sąraše. Tai pats Port Galibas jisai yra įsikūręs vos keletą kilometrų nuo Marsalamo oro uosto. Iki pačio Marsalamo yra apie 65 km, iki Elkiuzyro apie 73 km. Kaip matėte, Port Galibas yra maždaug. Ir pats Marsalamas, kogi tikėtis šiame nedideliame kurorte, Marsalamas yra besistatantis, besiplečiantis, tačiau jau dabar jame galima rasti įvairiausių bakalėjų, nedidelių suvenyrų parduotuvėlių, elektronikos prekių parduotuvę, taip pat yra pora vaistų, valiutos keitimo punktas ir netgi rasti didelį banką, keletą mažų kavinaičių ir vietinę pizzeriją, nuotrauko kaip tik čia matosi. Nuo Marsalamo važiuoja autobusai net iki Kairo. Kelionė iki Kairo trunka maždaug 11 valandų. Biletas kainuoja ratą ir jos aplinkinius kurortus. Taigi, taip pat yra susisiekimas su Hurgada, jeigu turistai pageidauja, gali atvykti į jos autobusus. Pats Marsalamo kurortas yra labai nauja, sparčiai besivystanti ir kiekvienais metais pritraukianti vis daugiau turistų tokia kurortinė zona. Jau dabar Marsalame yra įsikūrę netgi du vandens pramogų parkai. Vienas žymiausių vandens pramogų parkų yra pramogų parkas Akasija. Jisai yra įsikūręs šiandieną. Vandens parkas suteikia galimybę visai šeimai pasilinksti vaikams tiek suaugusiems. Suaugusiems yra net 12 vandens kalnelių, o mažiesiems 6 vandens kalnelių. Ekskursija su nuvežimu į šitą vandens pramogų parką iš kitų Marsalamo viešbučių kainuoja 55 dolerius suaugusiam arba 35 dolerius vaikui. Tačiau yra dar vienas, kiek pigesnis parkas Akvatiko, tai yra įsikūrę Sentido Kahramana Park viešbutyje. Ekskursija jį kainuoja 45 dolerius, o vaikams vos 25 dolerius.
Tad ką reikėtų žinoti, oficiali šalies valiuta yra Egipto svaras, dar kaip gali būti vadinamas egiptietiškas poundas, ypač vietoje kalbant anglų kalba, vienas svaras sudaro 100 piastrų. Į ką labai svarbu patikėti ir sakyčiau, rekomenduoti netgi informuoti apie turistus, kad piastrų 25 ir 50 piastrų kupiūros būna ne monetos, bet būna kupiūros. Tad labai svarbu, ypatingai jeigu atiduoda grąžą iš 100 svarų, kad vietoj 50 svarų sumoka tik tai svarų, tai piastrų. Atkreipkit dėmesį ir informuokite apie turistus. Na, jeigu taip įsivaizduoti preliminariai, 1 euras yra maždaug 8,81 egiptietiško pauldo už 1 eurą, o 1 doleris truputėlį mažiau 7,83 už 1 dolerį galima gauti tiek egiptietiškų svarų. Egipte, o taip pat ir pačiame Marsalamo kurorte yra kalbama arabų kalba, tačiau beveik visose viešbučiuose arba parduotuvėse galima susikalbėti rusų kalbomis. Anglų kalba būna dažnai surašyti ženklų, vietovių, kiti įvairiausi padaryta jų gerovė. Čia yra puikios sąlygos maudytis jūroje, poilsiauti ištisus metus. Saulėtų dienų yra, ko gero, daugiau negu bet kuriame kitame pasaulio kampelyje. Žiemą vandens temperatūra paprastai yra ne mažesnė negu 20 laipsnių šilumos. Lapkričio kovo čia būna pakankamai vėjuota, tad karštą dieną atvėsina. O vakarais tuomet jau reikia pasieškoti šiltesnio drabužėlio, galbūt ilgų rankovių. Pakrantės kurortose aukštą temperatūrą sumažino, būtent dėl to pučiančio vėjo, o tolstant nuo jūros į šalies gilumą kyla. Oras čia yra karštas ir sausas, ką reikėtų įsivertinti, jeigu turistai vyksta į ekskursijas tolyn į šalies gilumą tolyn nuo jūros. Egiptas yra priskiriamas taip pačiai laiko juostai kaip ir Lietuva, tačiau vieną rudens ir vieną pavasario mėnesį laikas Lietuvoje ir Egipte skiriasi. Laikas tiesiog yra sukamos vienu mėnesiu vėliau. Bet iš esmės galima teikti, kad laikas Lietuvoje ir Egipte yra toks pat. Kadangi Marsalamo kurorte atstumai yra dideli, patogiausia naudotis taksi, kurį galite užsisakyti viešbučio registratūroje arba susistatyti gatvėje. Kainas būtina derinti iš anksto. Automobilį Egipte gali išsinuomoti asmuo, kuris yra sulaukęs 25 metų amžiaus ir turintis tarptautinį vairuotojo pažymėjimą. Apie jį jau pasakojau webinare apie Jungtinius Arabų Emiratus. Taigi Egipte taip pat yra reikalingas būtent. Tas tarptautinis vairuotojo pažymėjimas yra originalaus nacionalinio vairuotojo pažymėjimo juridinis vertimas ir jisai yra išduodamas, išverstas pagal visus patvirtintus Jungtinių Tautų organizacijos standartus ir suteikia teisę matis ir vairuoti automobilį daugiau kaip šituose pasaulio šalių. Kaip galėtų galioti tas tarptautinis pažymėjimas? Galima rinktis. Jis gali galioti 1 metus, 3 metus, 5 metus arba netgi ir 10 metų. Ir jo galiojimo laikas beje pasibaigia dar ir tuo pačiu metu, kaip ir jūsų valstybinio vairuotojo pažymėjimo. Tad vairuotojo pažymėjimas taip pat pakankamai ilgai galiojantis. Norint gauti šitą pažymėjimą, reikalinga yra skanuota spalvota nuotrauka. Dokumentams skanuotas asmens parašas, vairuotojo pažymėjimo kopija nuskanuota iš abiejų pusių,
Na ir užpildyti anketinius duomenis. Labai svarbu, kad būtina su savimi turėti ir Lietuvoje išduotą valstybinį vairuotojo pažymėjimą. Taip pat chaotiškų vairavimo stiliumi, tad gatvėse tiek pėstiesiems, tiek vairuotojams vertėtų būti atidiems. Ir galbūt todėl Egipte vis tik labiau populiaru naudotis arba taksi paslaugomis, arba vykti į ekskursijas autobusais. Kalbant apie muitinės apribojimus, į Egiptą yra draudžiama įvežti daugiau nei 200 cigarečių. Ir baltumų, kurių vertė viršyje apie 500 egiptietiškų svarų. Įvežant vaizdo kamerą, gali prireikti ją registruoti oro uosto muitinėje ir pažymėti pase išvykstant. Taip pat atkreiptinas dėmesys yra į tai, kad iš Egipto yra draudžiama išvežti antikinius daiktus, koralus, jūros kriauklės, dramblio ir krokodilo iškamšas. Geriau jau iš Egipto vežtis kitus suvenyrus, patogiausia juos be abejo įsigyti turguje, nes čia yra didesnis pasirinkimas, bet to galima nusiderėti ir mažesnę kainą. Parduotuvės žiemą paprastai dirba iki 21 valandos, o vasarą iki 22 valandos. Mažesnės parduotuvytės gali dirbti iki pat vėlumos, kol yra klientų. Populiariausiai Egipte perkami suvenyrai yra papirusas, egzotiniai aromatiniai aliejai, prieskoniai, taip pat įvairiausių figūrų akmeninės statulės, medvilnės dirbiniai, egiptietiški auksiniai ir sidabriniai papuošalai, kaljanai. Populiariausia prekybos vietovė yra LQZ, ko gero šitoje kurortinėje zonoje. Čia galima rasti įvairiausių mažų parduotuvėlių, taip pat turgų. Ir galima gauti pigiau negu viešbučio parduotuvėse alebastro, kvepalų, sidabro dirbinių arba kitų gėrių. Kokiegi yra patys populiariausi viešbučiai šiame regione? Kadangi kataloge turime vos keletą Marsalamo viešbučių, tai rekomenduočiau pasiimti popieriaus lapą ir rašiklį, nes tikrai ne visi viešbučiai bus iš katalogo. O pirmasis viešbutis, apie kurį šiandien kalbėsime, tai yra Hilton Marsalam Nubian Resort. Katalogas, jis yra šitame puslapyje. Tai yra prabangus, didelis tokio nubietiško stiliaus viešbutis, kuris turi labai erdvę, jaukią teritoriją. Jisai susideda iš pagrindinio pastato, kuris yra arčiau gatvės, ir toliau yra iš dviejų aukštų tokie sujungti kompleksai. Tarp pastatų daugybė baseinų, toliau link paplūdimio prasideda rami zona. Po pačią teritoriją važinėja traukinukas, kuris veža svečius ir iki paplūdimio. Nuosavo smėlio paplūdimio viešbutis neturi, svečiai gali nemokamai ir pėsčiomis, tačiau nuo tolimiausio korpuso iki paplūdimio gali būti maždaug apie 500 metrų. Tad įsivaizduokite, kokio dydžio yra šita teritorija. Pats paplūdimys yra platus, smulkaus smėlio žvyro, yra koralai, rekomenduotina speciali avalynė, taip pat yra paplūdimio barai. Viešbutyje siūlomas labai skanus ir platus, didelis maisto pasirinkimas. Diskoteka vyksta, kurioje gėrimai iki 24 valandos yra nemokamai. Patys numeriai viešbučiai erdvus, gražus, nauji, standartiniai, taip pat labai darbo stalas, ir bus balkonas, manėje yra net standartiniuose numeriuose kalatai, šitėtės, dienos reikmenis, taip pat yra spinta su lyginimo lenta, lygintuvu, džiovintuvu ar batinuku, minibaras, minibare nemokamas yra vanduo. Na, o deluxe tipo numeriai yra šiek tiek erdvesni negu standartai. Ir yra padaryti. Beje, viešbutis priema turistus su gyvūnais iki 15 kg, tai yra pakankamai už paklausimą ir šita paslauga yra mokama už papildomą mokestį. Taigi, Hilton vien visortas, šeimoms su vaikais, jaunimui, artimo mėgėjams, ramiam poilsiui,
Labai daug užimtumo yra siūloma tiek suaugusiems, tiek vaikams. Kitas viešbutis tai yra Acacia Club Calimeras Swiss Resort. Jis yra maždaug apie 35 km į Marsalamo oro uosto. Ir viena šalia kito stovi ir liečiasi šonu Acacia Club Calimera ir LTI Acacia Swiss Resort du viešbučiai. LTI Acacia, jeigu lyginti, yra pirmasis, tai yra pastatytas 2015 metais, o Acacia Club Calimera tais metais turėjo didesnę renovaciją. Club Calimera, žinomas dėl savo tokio didžiulio vestibiulyje esančio rankų gamybos kupolo. Taip pat šių viešbučių teritorijoje yra mano jau minėtas vandens pramogų parkas Acacia su 12 kalneliais suaugusiems ir 6 kalneliais vaikams. Taip pat vyksta animacija, kosmosas vakarai, vairiausia šou. Galima jodinėti kupranugariai, žirgais, vaikams yra mini klubas, žaidimų aikštelė. Pati teritorija tvarkinga, didelė, bet be prabangos, jeigu lyginti, kad tai yra 5 žvaigždučių viešbutis. Numeriai tvarkingi, erdvus, vienokios labai gerai matyti, kaip jie atrodo. Bevėlis internetas yra už papildomą mokestį, jie naudojasi nuosavus smėlio žvyro paplūdimių, ten yra pontoninis tiltas, tai yra labai gražus rifas, yra nardymo centras. Taigi galima siūlyti šeimoms su vaikais, poroms, nardyti ir jaunimui. Tas vandens pramogų parkas yra įskaičiuotas, kai turistai gyvena šiuose viešbučiuose, tik tai šių viešbučių tuo met moka kaip už ekskursiją, už įėjimą į tą vandens pramogų parką. Na, LTI Acacia Swiss Resort Marsalam, turistai gyvenantys šiame gali naudotis, kad kalimera gali nemokamai naudotis vandens atrakcijų su kalneliais tiek suaugusiems, tiek vaikams. Ir nors kainos šitam viešbučiui sistemoje yra ir vaikams, vis tik tai LTI Acacia Swiss Resort Marsalam viešbutis yra labiau orientuotas į suaugusiųjų poreikius. Kaip jau minėjau, yra nauji vidutai ir nors ir be prabangos, bet viskas prižiūrėta. Labai erdvus, jie yra apie 60 m2. Čiame vietoje vyksta viena animacija, vakarais gyva muzika, diskusija. Ir šalyje šitas viešbutis yra vertinamas tik tai 4 žvaigždutėmis. Manome, kad jis drąsiai rekomenduotinas ramiam poilsiui, poroms, nardytojams ir galėtų būti vertas ir egiptietiškų žvaigždučių. Sekantis viešbutis, apie kurį kalbėsime, tai yra Resta Grand Resort, kataloguose 101 puslapyje. Šitas viešbutis turi didelę apželdintą teritoriją, bei erdvės apsitvarką, ir nuostabus vaizdas iš registratūros. Statytas 2009 metais. Pačioje teritorijoje yra keletas baseinų, vienas iš jų yra labai didelis. Vienas šildomas žiemos sezono metu ir pristatytas teritorija sekančio viešbučio, tai yra viešbučio teritorijos. Diskoteka pati jinai ir yra įsikūrusi Restaurant viešbutyje, tad turistai eina į Restaurant ir pamatosi viešbučio infrastruktūrą. Įėjimas į diskoteką yra nemokamas, tik tai gėrimų įdėlos įdomą mokestį. Šiame viešbutyje yra mandagus aptarnaujantis personalas, labai gražus ir platus paplūdimys, yra koralinis rifas, pontonas, nors galima kažkur tai vietomis bandyti bristi ir nuo kranto be abejo su specialia avalyne. Animatoriai yra italai, bet kalba keliomis kalbomis. Vaikams yra mini kluba, žaidimų aikštelė, suaugus dienos metu, marketingo reikmenų parduotuvė, diskoteka. Yra du alekarte restoranai, vienas jūros gėrybių ir vienas rytietiškas. Jie abudu yra už papildomą mokestį.
Bevielis internetas registratūroje nemokamas, kambaryje interneto ryšio nėra, o interneto kavinė būtų už papildomą mokestį. Numeriai, net standartiniai, jaukus, viskas yra viešbutyje, tai yra viena didelė erdvė, jie yra skirti. Seifas yra nemokamas, kasdien yra teikiamas nemokamas vanduo. Jis puikiamas šeimoms vaikais, poroms, nardymo mėgėjams, mojais. Sekantis viešbutis, tai yra Restarif Resort, jis yra įsikūrę šalia Grand viešbučio. Ir, na, tai labiau būtų galbūt ekonominis, ne paprastesnis viešbutėlis, tačiau jo teritorija taip pat yra jauki, čia pat yra tas pats labai gražus koralinis rifas. Numeriai yra paprasti, be prabangos, na, bet savo kategoriją, kaip keturias egiptietiškas žvaigždutės, jie atitinka. Kam galima siūlyti šitą viešbutį, tai ir šeimoms, ir jaunimui, galbūt kurie nori mėgauti saulę, jūrą, nardyti, vykti ekskursijas. Pats viešbutis susideda iš registratūros ir tokio vieno trijų aukštų kompleksų. Bendras paplūdimys su Grand viešbučiu tęsiasi maždaug apie 150 metrų, taigi vietos užteks visiems. Įėjimas iš jūra yra iš pradžių smėlis, o toliau yra koralai, tad jau rekomenduočiau vis tik tai turėti tą specialią avalynę. Iki paplūdimio nuo artimiausio pastato yra apie 10 metrų. Yra labai gražus paplūdimio baras ant uolos, jaukus restoranas su vaizdu į jūrą, gana didelis pakankamai maisto pasirinkimas. Taip pat yra išskirta ir suaugusių paplūdimio amžiaus turistų, kurie norėtų būti atskirai, yra tokia galimybė. Galim žaisti paplūdimio tinklinį, stalo tenisą, bevielis internetas registratūroje nemokamas, kitų kainuoja 5 dolerius vieną valandą. Lekart restoranuose dieną būna tiekiami nemokami užkandžiai, vakare jisai būna jau už papildomą mokestį. Patys numeriai, na, gana mažyčiai, erdvės nėra labai daug, tačiau labai tvarkinga, švaru. Vonios kambariai taip pat yra nedideli, kaip ir Grand viešbutyje. Ir tai, na, jau neįmai žvaigždutės naudotis viešbučių infrastruktūra. Tai iš jų žvaigždučių gali atvykti į 4 teritoriją. Marsalam katalogas 102 puslapyje. 5 žvaigždučių viešbutis, kuris yra netoli El Kuzeiro miestelio. Ir aplinkui išeiti nelabai bus aplinkui. Rytinio stiliaus viešbutis. Maždaug yra vis kompleksas ir išdėstęs į formą į paplūdimį. Teritorija dvitvarkinga, jauki, yra nuotas paplūdimys, apie 40 metrų ilgio, yra pontonas, taip pat yra puikus koralinis rifas, be abejo reikalinga speciali avalinė, yra ir paplūdimio baras. Beje, viešbutis turi net ir specialų baseiną, galima mokytis nardyti, yra atvirų stovų. Vienas yra vaikų, vienas suaugusių baseinas. Bevielis internetas yra mokamas, yra taip pat ir interneto kavinė. Registratūra ir pobūdų vakaras iki 24 valandos. Galima duoti įrengtis gėrimus. Viskote, kad šitame viešbutyje nuo 12:00–2:00 gėrimai diskotekoje yra nemokami. Taip pat šiame viešbutyje sutinkama gana aktyvi animacija, taigi galima siūlyti tiems turistams, kurie nori, kad juos linksmintų ir kažkaip tai užimtų. Yra 3 elekartą restoranai, italų yra mokamas, o griliaus ir jūros gėrybių vieną kartą galima apsilankyti buvimo laikotarpį nemokamai. Taigi Dreams Beach Resort Marsalam, ramiam porų, šeimų poilsiui, nardytojams, taip pat galima pasiūlyti konferencijoms,
Na, labai toksai smagus, spalvotas viešbutis, nors iš šias atrodo šiek tiek nepatikėtas, bet būti taisytinos, tačiau pelnytai šitas viešbutis yra mėgstamas vokiečių turistų. Kaip žinome, jie vyks ten, kur viešbučiai yra kokybiški. Jie švenčių, na, galbūt ne kaip penkias tokias, bet geras keturias žvaigždės, tikrai galima būtų vertinti. Standartiniai kambariai visi vienodi, sofa-lova vaikams vienoje erdvėje. Grindys yra plytelės, yra patiestas, na, štai toks nubėtiško stiliaus kilimas. Mini baras, tai pats yra tokas. Tai yra labiau viešbutis, kuris turi gražią aplinką, taip pat gražią koralinį rifą ir erdvės numeris. Taigi tinka ir šeimoms su vaikais, ir jaunimui, ir nardymo mėgėjams, ir ramiam poilsiui. Aurora Oriental Bay Resort Marsalame. Labai jaukus viešbutis, būtų tinkamas ir jaunoms šeimoms, ir vandens sporto mėgėjams 2010 metais. Būtų tinkamas ir ilgesnėms atostogoms, nes numeriai yra apartamentų tipo. Labai jaukus su tokia namų atmosfera. Maisto pasirinkimas bent jau šiuo metu yra. Jis irgi yra ir kaip sudaro pagrindinis pastatas. Registratūra, restoranai, spaudas ir tokie trijų aukštų agipa. O vidinėje dalyje yra toksai didžiulis įvairių gilių baseinas. Paplūdimys nuo šito viešbučio yra per kelią, tačiau to visai nesijaučia. Ir jis yra vos apie 100 metrų registratūros. O prie perėjos stovi du darbuotojai, kurie dar ir padeda saugiai perėti turistams. Paplūdimys yra smėlio žvyro, yra koralų, prie paplūdimio veikia nardymo centras, yra paplūdimio baras, tačiau maistas jame yra už papildomą mokestį. Paplūdimį galima žaisti ir tinklinį, animatoriai kalba įvairiausiomis kalbomis, karais labai dažnai renkia paplūdimio vakarėlius. Nevėlis internetas yra visur, net ir paplūdimyje, tokių kambarių viešbutis net neturi. Yra daugiau apartamentų tipo, jaukus, tvarkingi, šilti. Na, dažniausia kategorija yra laikoma superior room. Ten yra vienas miegamasis su durimis ir virtuvėlės kampas, kur galima viską arba, jeigu yra reikalinga vaikučių, jis turi kažką priruoti. Taip pat yra svetainė soma, vaikai miega ant sofos. Gali atnešti, aišku, ir papildomą lovą vaikų, jeigu vaikas yra didesnis. Tuo tarpu šeimininiai numeriai yra du mėgiai su durimis. Gali būti užrakinamos netgi atskirai, galima netgi turėti skirtingus raktus. Šiaip jau pats viešbutis gana tvarkingas ir būtų tinkamas tarpesniam poilsiui šeimininkams su vaikais, poroms, vandens mėgėjams. Turi labai gražią, didelę apželdintą teritoriją, erdvius ir tvarkingus numerius. Standartinė numerėlė dažniausiai būtų dvi queen bed, tokias truputėlį didesnės lovos ir vonia. Labai erdvu, pakankamai tvarkinga. Beje, suite tipo numeriai yra viena erdvė, kurioje talpina 4 asmenius. Seifas numeriuose yra nemokamas, mini baras yra tuščias, turi iki gražaus rifo reikia tenai bristi maždaug apie 400 metrų. Paplūdimyje yra baras, tačiau paplūdimio svečiai taip pat gali nemokamai naudotis ir Abu Dabą smėlio paplūdimį, taip jo baržą. Visiukas nemokamai, 4 kartus ryte ir 4 kartus vakare. Jis yra maždaug 7 km nuo viešbučio.
pats personalas yra malonus, maitinimas yra skanus. Daug užimtumo programų tiek vaikams, tiek ir suaugusiems. Beje, animacija taip pat yra gera, bet animatoriai pas juos yra italai ir animacija vyksta italų kalba. Tad reikia arba labai gerai išmokti kūno kalbą, arba mokyti italų kalbą, jeigu norima vis būna mažai, arba praktiškai nebūna. Taigi, na, labiau ko gero į vakarų Europos turistus orientuotas viešbutis. Vaikams yra mini klubas, du teniso kortai taip pat yra, kurie dieną yra nemokami, o vakare yra mokama 50 egiptiečių svarų už apšvietimą. Tai viešbutis būtų tinkamas šeimoms su vaikais, jaunimui, nardymo mėgėjams ir poilsiams. Tiek apie Elfisortų, Flamingo Beach Resort Cuisine. Tai yra 4 žvaigždučių viešbutis, kuris yra įsikūręs vos 4 km nuo Elfisorto miesto centro. Tos latvietiško stiliaus viešbutis sukuriama tvarkinga teritorija ir per gatvelę esantis Elfisorto viešbučio dalis. Kita dalis yra netgi žalesnė, tik tiek, kad turi skeiti iki beach ne, ir paplūdimą naudotis Flamenco beach viešbučio teritorijoje. Pats paplūdimis yra geras, mėlėtas, yra koralas, tačiau yra ir dar vienas paplūdimis, į kurį veža viešbutis, taip pat sulūdumą viešbučio paslaugą iki Kiuzė ir miestelio. Ir kelionė į abi dvi pusės, kaip įmoda, paslauga 3,5 euro asmenį. Taip pat galimas 20 eurų asmenį, gali būti, na, kad būt, galbūt jau ir šiek tiek pabrango. Numeriai tvarkingi, erdvus, seifas numeriuose yra nemokamas, beach pastate, o resort turistai naudojasi. Seifų registratoriją su raktu. Mini baras aš papildomą mokestį. Interneto kavinė viena valanda apie 35 svarus kainuoja. Beach teritorijoje yra vienas baseinas, kuris yra šildomas. Vaikiški baseinai beje yra nešildomi. O resort teritorija, na, kambariai taip pat yra dideli, geri, tik tiek, kad iki paplūdimio reikia toliau paėjėti. O pačioje teritorijoje jau visok netolabai ten kažkokios infrastruktūros pramogų, kuris tai gyvena. Elekartą restoranų yra už papildomą mokestį, taip pat viešbutyje yra nedidelė animatorių komanda, kuri organizuoja užsiėmimus ir suaugusiems, ir vaikams. Yra vienas sportas, galima žaisti paplūdimio tinklinį, mini futbolą, vakare yra šokių vakarai, dietiški šokiai. Tad šitą viešbutį aš siūlyčiau ramiam poilsiui, šeimoms su vaikais, nardytojams taip pat jis būtų tinkamas. Pagrindiniai turistai šitame viešbutyje yra vokiečiai ir italai. Apibendrinant viską, ko gero būtų ramus šeimininis viešbutis, kuris atsitiktas po 4 Algardam, apie 40 km nutolęs nuo Marsalamo oro uosto. Ir vos 9 km nuo El Cuzeiro kurorto centro. Pats viešbutis ant jūros kranto yra aukštas iki miesto centro papildomo. Tai yra didelė teritorija, turintis 4 žvaigždės viešbutis, įsikūręs prie plataus paplūdimio. Šalia taip pat yra gražus koralinis rifas. Turbūt kitų klausimas, o kur yra gražus koralinio rifo viešbutis. Numeriai paprasti, bet prabangos, bet labai tvarkingi, erdvus. Svečiams yra siūloma įvairiausių sporto pramogų, kai kurios pramogos net ir nemokamos yra siūlomos šalia esančiame Utopija Beach Club viešbutyje. Taip pat populiarus nardymo centras, žirgais, kur galite žaisti tenisą, vaikučiams yra mini klubo žaidimų aikštelė. Taigi viešbutis puikiai tinka tiek šeimoms su vaikais, tiek jaunimui, nardymo mėgėjams
ir ramiam poilsiui. Beje, šitas viešbutis nepriima turistų su gyvūnus. Tad tiek populiariausių viešbučių Marsalamo kurorte. Ir norėčiau papasakoti jums Marsalamo kurorte. Na, delfinų namai yra toks didžiulis formos rifas. Ir itin populiarus yra Elfiston didžiulis rifas su labai gražiomis salomis. O rifo sienos nueina taip žemyn ir gilyn, net iki 80 metrų gylio. Ir dar vienas populiarus rifas, tai yra Abu Daba, kurios stulpai tokie rifo pakyla iki pat vandens paviršiaus. Ir tai yra viena iš nedaugelio vietų pasaulyje, kur galima sutikti labai retą ir unikalų vandens gyvūną jūrų karvę. Iš Marsalamo yra organizuojamos ekskursijos į Kairą, kadangi atstumas yra didelis, net 7 metrų. Tad ko gero, geriausia vykti šį ekskursiją lėktuvu, nors yra galimybė vykti ir autobusu. Yra lankomus Gizos piramidės, Sfinksas, o Super Kairo programoje dar ir Citadelė, Alebastro mečetė, Kairo nacionalinis muziejus. Dar viena lankina vieta Marsalamo regione, tai yra Vadi El Gamalio nacionalinis parkas. Šio parko pavadinimas išvertus iš egiptiečių kalbos reiškia kupranugarių slėnis. Jisai yra įsikūręs visai netoliese. Čia saugomi nykstantys sausumos ir jūrų gyvūnai. Parkas taip pat yra garsus Smaragdo kalnais ir šiuose kalnuose esančios kasyklos. Na ir buvo tos vienintelės smaragdų tiekėjos Romos imperijoje, kurias pasakojau pradžioje, ypatingai Asuanas, nes iki jo yra kur kas arčiau iš Marsalamo negu iš Hurgados ir aplinkinių jos kurortų. Tad labai patogu atostogauti Marsalame, jeigu turistai ketina aplankyti šitas egipto istorines vietas. Ekskursija į Asuaną yra siūloma vienos, tiek 2 dienų trukmės autobusu. Yra lankomas Etfu miestas su Moro šventykla, pats Asuano miestas su Asuano užtvanka. Jeigu ekskursija yra 2 dienų trukmės, tuomet yra nakvojama 3 žvaigždžiame viešbutyje arba kruizinėme laive. Ir kitą dieną yra lankomas Abu Simbelis su Ramzio antrojo ir jo žmonos Nefertarės šventyklomis, kurias UNESCO apsaugojo nuo to, kad būtų paskendusios po Nasero ežero vandenis. Iš Marsalamo taip pat yra ekskursijos lėktuvu į Jeruzalę. Yra lankomos miesto žinybės. Tai yra galimybė išsimaudyti negyvojoje jūroje. Taip pat Marsalamas yra populiarus ir tarp žvejybos aistruolių, žvejojama atviroje jūroje. Labai dažnai šita pramoginė ekskursija yra kombinuojama kartu su paviršiniu. Laimikiai nuotraukose pagauti būtent iš Marsalamo yra išties įspūdingi. Į Marsalamą galima vykti ir pamatyti laukinės gamtos, pakelti savo adrenalino kiekį kraujyje, bei susipažinti su vietiniu beduinų gyvenimu, susiesi dykumą praračiais, tiek ir džipais ir jos gana populiarios Marsalamo regione. Taigi tiek lankytinų vietų Marsalamais 2 skrydžiais tiesiog neįs į Marsalamo kurortą. Ir kaip jau minėjau, vietų lėktuve nėra daug, skrydžiai tik tai 2. Tad rekomenduokite tiems turistams, kurie nori nardymo Marsalame, kurie nori galimybės, kurie patentikos gamtos Marsalame, kad na, dabar jie turi galimybę pasiūlyti šiuo skrydžiu ir išvengti ilgo pervežimo nuo Hurgados oro uosto. Taigi šiandieną tiek apie Marsalamo kurortą. Aš jums linkiu gražios dienos ir iki susitikimų kituose webinaruose. Jeigu turėsite savo klausimų, juos dar galite užduoti štai čia dešinėje pusėje. Kažkiek laiko liksime prisijungę. O visiems.